Labas vakaras, sveiki įsijungę tiesioginę transliaciją iš pasaulio čempionato atrankos klubas, taip pat gynybos grandyje 3 Splito. Ekipos atstovės čia smūgis į vartus ir labai pavojinga tą kamuolį perimti, o čia gerai. Gynyboje žaidžia Vaitukaitytė, jos reidas. Lieka Liucija Vaitukaitytė su kamuoliu, smūgis į vartus ir virš vartų. Šauna viena geriausių. Čia tęsiasi. Kruhačių ataka ir pavojingai. Vičiūtė. Tęsia ataka. Rimantė Janušaitė. Į baudos aikštelę pasiūstas kamuolys. Čia toks bandymas smūgiuoti iš toli. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę. Čia pavojinga situacija, smūgis į vartus ir Greta Lukančiukė. Ir čia dar vienas kruačių bandymas, vėl Greta Lukančiukė. Ta kampinį pakels. Ir labai pavojingai. Per balą žaidžia aikštės šeimininkės. Ojojoj, kokia klaida ir Greta Lukančiukė. Ties pusėje. Šabašov į baudos aikštelę, smūgis ir gelbsti Lietuvos rinktinę vartų konstrukciją. Sarijos komandas. Čia dar vienas kruačių bandymas ir vėl Greta Lukančiukė. Jedvai. Ir tai yra viskas. Tai yra viskas, galutinis rungtynių rezultatas 0-0.